Galiu pasakyti, tai yra legendinis italų armonikos atlikėjas. Jo nuostabus talentas apima ir muzikos kūryba. Iš tiesų jis yra pats talentingiausias armonikos atlikėjas Italijoje ir galbūt visame pasaulyje. Leno dažniausiai groja su 12 armonikų, kurias laiko prisitvirtinęs prie diržo. Mačiau pats. Bei grodamas pastoviai jas keičia. Taip pat jis sukūrė specialų efektų, kurio metu naudojant išimamus pedalus, armonikų garsas įgauna elektrifikavimo efektą. Kaukianti dvasia, angliškai Howling Spirit, yra antrasis Leno CD. Pirmasis yra Sulūžusi arfa. Aš manau, tas plokštelės galima įsigyti festivalio krautuvėlėje. Abu kompaktiniai diskai yra pripildyta instrumentinės muzikos, kuri nuneša klausytojo mintis į gerą ir protą į gamtą. Leno nereikia į savo muziką terpti žodžių, nes jo muzika kalba pati už save. Jo muzika yra laikomo kaimiškojo roko kelyje žanro. Antrajame albume Kaukianti dvasia yra pridėtas bukletas su jo sukurtais paveikslais, miniatiūromis. Kiekvienas paveikslas atvaizduoja po vieną dainą. Taigi, Leno Landini šiandien yra mūsų festivalio svečias, dalyvis. Leno, are you ready? Jo, dar mikrofoną duokit jam. Thank you very much, everybody. Ačiū. Beje, tau žiūrėkite YouTube. Kulautuva šypsosis visam festivaliui, visam pasauliui. Beje, mažytė smulkina. Leno yra grojęs 2 kartus girsėjame festivalyje San Remo. Taip, jie nedainavo, o grojo. Thank you.
Tai yra žmogus orkestras, kuris vienas užaugina daug instrumentų partijų. And now, next tune. I can get water, a little bit water for me, thank you very much. Nori atsigert, duokit truputį alaus. Pajukau, vandens. Jeigu grosim alaus, bus labai greitos tos dainos. When I was young, I need to play with the Indian guys. Supratot. But now it's only dream. It's only dream. But anyway, thank you very much to stay here. Yeah. Yeah, forever young. Jis pergyvena, kad šiek tiek vyresnis yra, bet viskas tvarkoj. Yeah. All right. Ir dabar bus dar vienas kūrinys. Žmogus orkestras Lino Landini iš Italijos. It's called Little Feet, Piccolo Piede. Little Feet. Thank you.
Red Hot Truck. 1, 2, 3, 4. Yra viena valandinė.